palavinsim ketvirtą pirštą mažiuką, nes paprastai akordui, kaip dabar spaudžiam su trim pirštais, ir mūsų mažylis paprastai būna atsilikęs, o begrojant mums jį labai svarbu patreniruoti, nes jis mums labai bus svarbus pagražinant tam tikras melodijas ir ypač akordus. Štai dabar padarysim tokį pratimą. Susirinkę akordą perbraukiam, tada pridedam antram skirsnį antros stygos, ketvirtą pirštą vėl perbraukiam, tada jį paslenkam į trečią skirsnį, stengiamės skorčiau metalinio stripelio skirsnio, perbraukiam ir vėl antram perbraukiam. Gaunasi keturių judesiai. Vienas, du, trys, keturi. Paklausykite rezultatą, kaip gaunasi. O jeigu truputį pakeisim ritmą, ar ne, du kartus užgausim. Vieną kartą bus kaip ketvirtinė su tašku ir aštuntinė. Tai grojant gaunasi kaip bliuzas. Greičiau jau kaip bus bugi-bugi. Dar greičiau kaip rock'n'rollas. Ir tą patį paskui galim toliau daryti su A7 akordais, A7 akordu. Tik tai dabar jau mažiukas pirštas vaikščios ant pirmos stygos, irgi viens. Ir dabar sujunkime E akordą su A7, pridedami tą ketvirtą pirštą. Dirba tik tai mūsų ketvirtas pirštas.